Jūs dvirtis rakai. Iš tenai tempia, iki čia. O mano žmonos ten dvirtis, unguliai irgi, grovi. Svarbiausia, kiek mums vaksų. Jie abi dvi važavo. Pasitraukit biškį iš. Kažkoks, nu ką, apie 3 metų kokių dar? Tram metų. Be? Nu, ten praslenkti su kitą mašiną. Va, važiavo iš ten, o tas iš ten. Nu, paėmė, nu, mašinas. Nebuvo mašinas. Iš vis nebuvo. Praslenkti. Čia jau stabdžiai gali būti nukošti po tas smūgio. Tas tai tikrai veikia, žinau, pas. Tas. Tamstus pareigūnai, dviračius mes galim paimti, ar ne dar? Namo nuvežti. A kada? Thank you.